Sveiki, esu choreografas Paulius Šinkūnas ir birželio 1 kviečiu į katedros aikštę į paramos projektą Nupiešk man avį ir siunčiu jums šią choreografiją, tikiuosi jūs ją išmoksite, atvyksite, būsite kartu, dalyvausite bendrame video ir kursime šitą gražaus kartu. Say hello, salam, bonjour my friend, ahoy, hola, salut, giedut, godak, en zdravo gidei. Everybody talks in digital language, 24/7, always on their phone. Everybody talks in different languages.